Jonas. O, super. Nu ką? Good. Ką, Andrysiu? Pasakysim už mėnesio. Taip. Gerai. Atvešiu magnetukų. Čiau. Ar tik ne Helsinkis? Sveiki, bičiuliai. Nu ką, premjerai vyko, dabar kitos premjeros prasidės Amerikoje. Tai šiandien yra 21 sausio, laukia daug miestų, daug seansų, daug susitikimų su lietuvių bendruomenėm. Ir viskas pasikrauta. Laikas susirasti skrydį savo ir ruoštis į Čikagą. Helsinkis, New York'as, Čikaga ir paskui atgal po mėnesio laiko. Dar prašo adresą Amerikoje, gal galėtumėt užrašyti? Jo, turiu. Kai nu paskelbiu. Aš kaip pamačiau tą planą, kad turkuosi per Atlantą tokį. Jo. Matėjau, tai atsimenu, su Griškoniu dar šnekėjom, galvoju, nu čia man atrodo nesąmonės. Aha. Kaip žmogus gali per Atlantą, nes aš pas Baltijos jūrą ir kvalau tada. Jo. Sakau, nu man tas bangas yra kažkai nesąmonė. Aš taip pamačiau video, kaip ten įsirkuoji. Jo. Nu gal antžmogis tiesiog, nes nu filme daugiau va viso to pasimatys ir planavimo ir jo. Ok, gerai. Arba didelė. Dėkui, dėkui. Gerų darbų. Iki. P25, Helsinkis. A5, check in. Fun. Tai jau mano trečias kartas Amerikoje. Pirmą kartą aš į Ameriką atskridau 22 metų vasarą. Rugpjūtį neklystu. Mano teta gyvena Miami ir aš atskridau būtent tik tais dėl Atlanto, kad apsižiūrėčiau, kur ir kokiame uoste galėčiau atplaukti. Tai žodžiu, tiesiog buvo atskridimas, apsiuostinėjimas uostų, kad žinočiau prieš Atlantą išplaukiant, kad kokius uostus galima taikyti, kurie uostai yra privatus, kurie ne. Tai žodžiu, įsirinkau favoritą ir žodžiu, tiesiog buvo toks tikslas atskristi į Ameriką. Tada antrą kartą jau atplaukiau jau Baltimį ir dabar va. Jau su lagaminu. Tai buvo įdomus jausmas papasakot apsaugai, kodėl tau reikia vizos. Ta buvo vienas būdu. Sakau, nes prieš pusmetį atplaukiau su Baltimį į Ameriką, tai reikėjo tokios vizos. Tai žodžiu. Paklausti, kiek laiko plaukiau. Dabar kitas skrydis manęs laukia kitam oro uoste, tai kviečiuosi Uberį ir už 8 valandų skrisim į New York'ą. Ne į New York'ą, jau maišausiu, mažai mėgau į Čikagą. 6 ryto, o dabar 10. Tai turiu biškį laiko. Užsikandu spurgų, važiuojam. Yeah.
Ho, ho, ho. Sveikas. Darovai. Ui, bliau. Laukiamai. Išskridom šiltai, atskridau šaltai. Nu ir ilga diena. Atsipo atšilo šitą. Ilga para. Ledas. Čia Mindaugas. Jisai buvo vienas pirmųjų iš tiesų žmonių, kuris parašė man Instagramą, kai aš dar reklavau. Ir mes tada pradėjom derinti valties pargabenimo reikalus į Lietuvą. Tada išsikalbėjom apie tai, kad mano šeimyną atskrada mane pasitikti. Tai Mindaugas dar su bičiuliais ir priėmė mano mamos su tėčiu. Paskui brolis su seneliu. Ir brolis su seneliu dar gyveno, žodžiu, čianais Miami mėnesį laiko ir manęs laukia. Tai va, žodžiu, tokia prasidėjo istorija 23 metais. Dabar turėsim filmų istoriją. Tikau pas Mindaugą. Jie truputį iškeliavo, mane apgyvendino. Pas juos pasisvečiuosiu. Nes, nu, tarp prasme, dabar šitas visas mėnesis bus visas maratonas. Daug valstybių, daug miestų, tai kai grįšiu, tai galėsim mes kartu tada aptarti, kur ir kada mes skrisim, kur ir kada bus galima jums čia nais lietuvių gyventiams Amerikoje ateit pažiūrėti mano filmą. Tai dar tą patikslinsiu. Lova man jau paklota, kompiuteris ready, žodžiu, darbastalis, viskas done. Tera, prižiūri mane, ne? Oi, gerai pamiegojau. Tai šita viskas bus ok, nes interneto bus. Jo, ir jisai. Ok, nu. Sargas. O, kaip patogu. Nori pašaudyt? Pašaudyt? Jo. Taip siūlo? Jo, bet, karai čia pas mano draugelį kolekciją ginklų, tai... Su bazuka? Nu, bet aš žinok, kad ir bazuka pasiūlė. Karai čia, kokiu nori pušku? Tai 2.7 gaunasi Miami's, ne pirmas seansas mūsų. 2.7 Miami's, 2.8 Chicago. Jo, 2.7 Miami's, 2.8 Chicago, 3.4 Boston'as. Ai, Boston'e 2 dienas būsim. Jo, Bostonas ir aukščio Bostono iš kažkokią mokyklą. Vasario. Paskui vasario 9 New York'as. 10 yra New York'as ir New Jersey's. Aš pasirašęs 10 New Jersey's ir tą pačią dieną ir New York'as? Jo, tą pačią 10. Irgi 10. Vienas ryte, kitas pasakai pasvienus 11.30, paskutų 6 valandą. Ok, o vasario 11 yra Super Bowl'as. Super Bowl'as. Sepo dieną. Čikagoj, Cepelinas. Čia Čikagoj, ne? Čikagoj. Vasario 18 Teksasas. Vadas. Aš nekam mane atsidariu, aš turiu kompą pasižiūrėti. Jį ne vasario 16, ne, Floridai? Ne, 16, jo, 16 Floridai, tam... Vasario 16? Taip. Ai, tau kitam... Uždaras tas kažkas. Uždaras. 16, jo, čia bus Fort Myerį. Vasario 16, Florida. Taip. Tai gaunasi vasario, sausio 27 Florida ir vasario 16 Florida. Taip. Aš jūs įrašęs 18, Teksasas. Jo, Teksasas yra 18. Ir 24 Colorado. Ne, 22 Minneapolis. O, aš to tai neturiu. Vasario 22. Jo. Minneapolis. 24 Colorado. Ok, tai tada susitikinam. Tai 2.7 gaunasi Miami's, 2.8 Chicago, vasario 3.4 Boston'as, vasario 10 New York'as, vasario 10 New Jersey's, vasario 11 Super Bowl'as, tada vasario 16 Florida. Vasario 14 Michigan'as. Michigan'as. Tai aš pasirašau. Vasario 14 Michigan'as. Čia tos močiutės? Jo. Čianamas, 16 Florida, Naples,
Ten Florida. Nu, jau, Florida. Vasario 18, Teksasas. Tai čia tas galvas 24? 23. 23. 24 Colorado. Palauk, tai 23 Minnesota. Jo, 24 Colorado. 24 Colorado, tą turiu pasirašęs. Ir Georgia. Čia Atlanta ir yra, ne Georgia. Atlanta tai yra 17. Jo, tą pasižymėjau. Tai mūsų finišas yra 24 Colorado. Colorado, jo, ir... Kas dar gali būti, sakai? San Franciskas. Ir gali būti, kad San Franciskas bus arba... Tai žodžiu, tada... Čianais po vlogų aprašymų surašysiu miestus, datas ir prie kiekvieno miesto datos pridėsiu webą, ar tai bus Facebook'o grupė, ar kažkoks linkas, kur bus daugiau informacijos apie filmų rodymą, apie bilietų įsigijimą ir panašiai. Tuose visose miestuose aš pats būsiu, tai čia maratonas tuoj greitai prasidės, tai bus veiksmo. Vajau, kala biškį energijos, kad paskui būtų energijos ir judėt. Mes visur su Mindaugu skraidysim. Bus paskui gal daugiau kolektyvo prisijungs, bet jo, bus fun. Prisijungs. Prisijungs. Tai vaikštau ir ta prasme jaučiuosi, kad esu vienas namuose filme. Visas rajonas ir ta visa atmosfera grinai. Bet iš kitos pusės vienas namuose ir yra filmuota Čikagoje. Ir pirmas dalykas, nu kai aš atplaukiu į Miami, manęs klausė. Nu kadangi turėjau didelį sutikimą ir Miami'e, ir Čikagoje. Ir kai skaitau Čikagą, sako Aurimai, ką nori pamatyti Čikagoje, čia to yra. Ir sakau, kadangi neturėjau daug laiko, sakau, noriu du dalykus pamatyti pradžioje. Paskui gyvenime daugiau norėsiu pamatyti, bet dabar. Tai vienas namuose nama, kuris yra Čikagoj. Čia nes gal nėra labai toli nuo čia. Ir kitas dalykas, vedęs ir turi vaikų serialo tą fontaną, kuris yra, kai serialas tiktais prasideda, tas fontanas yra tas Love and Married. Tai šis du dalykus iš tiesų ir pamačiau, mane nuvežė prie to namo. Tai, nu, kadangi visas tas išdėstymas Čikagui panašus, tai jo, toks ir jausmas, kad gyveni prie vienas namuose namo. Ir tie takeliai, ir kelių ženklai, ir pati architektūra, jo. Tokia nostalgija. Ir fun fact, ir to skrendam į Miami. Taip pat kaip ir vienas namuose filme, antroje dalyje. Kevinas pasiklydo New York'e. Visa šeimiena nuskrido į Miami, o jisai nuskrido New York'ą. Kiek mes šitas nepasikartos. Ir jo, tai kaip ir sąrašas miestų, kad ir kur mes būsim aiškus. Dar yra kitas sąrašas Europos, kuris prasidės mano filmo rodymas vasario mėnesį, tai visai greitai. Dėja, aš ten pats fiziškai sudalyvauti negalėsiu. Bet filmas pasirodys Švedija, Norvegija, Anglija, Škotija, Airija, Olandija, Airija, sakiau, jei nesakiau. Dar gal Ispanija ir turbūt tiek. Vokietijoje nesuradau platintojų, kurie sugebėtų parodyti filmą. Ir turbūt viskas. Jo, tai šitie visi jau kaip ir yra pasileidę irgi seansus, bilietus. Tai taip pat ir į vlogo prašymą sudėsiu, kur galite užsukti ir rasti visą informaciją. O, koks jaukus namukas. Visi čia tais tokie jaukus. Faini. Visur automobiliai beveik Toyotos. Jo, Amerika mėgsta Toyotą tikrai.
Tai dar prieš pat vačinais atskrendant į Ameriką labai daug buvau pasiūlymų gavęs iš Lietuvos kino teatro, galėtumėt atvykti, pabendrauti su publika, ką aš ir tą padariau per 16, 17, 18, 19, 20 dienas. Bet sakau, nu sorry, tikrai mielai, bet turiu skristi į Ameriką, nes šiandien laukia ir ilgas maratonas. Nes po Amerikos jau Zelandiją tu norisi šitus visus etapus grįžiau susidėlioti. Nes jeigu ne Amerika, tai jo, aš dar turbūt Lietuvoje buvo nemažai kino teatrų, būčiau važinėjęs, kalbėjęs ir su jumis susitikęs. Na, bet dabar susitiksiu su Amerikos lietuviais. Aišku, jau Europoje, kas liečia, tie visi seansai, aš jau pasirgi gaila fiziškai negalėsiu būti. Jau tiek daug nepriskraidysiu. Tai vat, tai filmas, kiek girdėjau iš visų aplinkinių, iš bičiulių ir iš nepažįstamų žmonių, tai visi tokie šilti ir geri atsiliepimai. Tai labai ačiū jums už įvertinimą, nes jūs dabar esate mūsų filmo kritikai. Mes prie jo dirbom, stengiamės, koregavom, taisėm, davėm žmonėm, kurie dirba su filmais, iš jų gavom kritikos, pagal jų kritiką pasitobulinom ir, nu, ką turim, tą turim ir manau visai neblogai pavyko mums filme atspindėti, koks tas Atlantas, koks tas pasiruošimas ir kad Atlantas nėra tik tais irklavimas, o daug visokių procesų ir dalykų, tai tikrai nėra tas pats, ką jūs matėte YouTube'e, visą tą laikotarpį tikrai yra kadrų, neparodytų kadrų. Tai ačiū, kad vertinot, ačiū, kad vertinate ir kad žiūrite. Tai Amerikos lietuviai mes greitai susitiksim, o visiems kitiems linkėjimai ir susitiksime kitam vloge. Bus turbūt truputį jau šilčiau iš Floridos vaizdų. Tai iki ryšio ir iki greito. Čiau.